tikrųjų nustebino Europos vadovų tarybos požiūris. Požiūris Brexit klausimu, klausimu, kuris šiandien Europoje yra kertinis, apsiribota tik tai informacijos išklausimu. Ar tai reiškia, kad vienos bendrijos narių piliečių sprendimas palikti tą bendriją kitų šalių vadovams nesukelia jokių klausimų ir diskusijų? Mylėjai, Brexit neprasidėjo jo vakar. Jo pradžia buvo tada, kai lengva ranka nukirtome krikščioniškasias Europos šaknis taip ir neįsigaliojusiai ES konstitucijai. Ir tada, kai Europos politikai 2005 metais neišgirdo nei Prancūzijos, nei Olandijos piliečių balso atmetusio tą konstituciją. Ji biurokratiškai vingriai buvo pakeista Lisabono sutartim. Dar vėliau, Graikijos finansų krizė, migrantų tsunamis ir taip toliau. Tačiau nieko realiai nebuvo daroma, kad išgirstume Britų balsą, kad keistume Europos Sąjungą, kad ji taptų labiau demokratinė, kad visos valstybės būtų lygios, kad visi balsai būtų girdimi, kad būtų priiminėjami kolektyviniai sprendimai, kad turėtume nacionalinės valstybės, nes kitai bus blogai. Mylėjai, Britai nieko neišdavė. Jie suteikė paskutinę galimybę pakeisti ES politiką nuo globalizacijos ir federalizacijos, laisvų valstybių ir tautų Europos link. Kas šiandien esame mes, jei mus palieka šalis, gyvenanti pagal seniausias vakarų politikos taisykles ir aukščiausius standartus? Tam, kad atsakytume į esminį klausimą, kokia bus ateities Europa, lygiateisių valstybių sandrauga ar Briuselio diktatūra, būtina sušaukti visos Europos valstybių konventą, kuris nubrėžtų naujas Europos konstitucijos gaires ir būtų naujas, tikra tautų vienybę liūdintis impulsas kelyje į klestinčią Europą.